Skøyter sventa, ja, skøyter jormala, skøyter mosot av odzintene. Mikkelis baltjus, kuršis, sventais kuršis. Šeit, kur ozoli, zaļie zemzaļi, šeit, kur vīri stā, nāvi nebaidās, šeit ir sventā jā. Es esmu Mikelis Pipārs, Latvijas. Jānis Vindigis, latvietis. Es esmu Konstants Dejs. Kurš? Svētku vakarā kopā sanākam, ālu iedzeram, dziesmas uzdziedam. Šeit ir sventā, jā, šeit ir jūs. Esmu Edvīns Freimanis, sventājas kuršinieku. Esmu Alma Flaksa, sventājas latvieti. Evaldas Jeloninas, šventosios kuršas. Esu Ernestas Flaksas ir aš esu kuršas. Kuršiai. Nu, kuršiai tikriausiai visoje Europoje išgarsėjo kokiam 10-11 amžiui. Istorikai labai dažnai kartoja, kad Danijos bažnyčios esas įrašai supranti saugo mūsų nuo bado maro ir nuo kuršio. To viso miestelio, ką jūs dabar matot, kas vadinama šventosios kurortų, nebuvo, buvo paprasta žvejų gyvenvietė. Buvo paprastas žvejų miestelis. Jeigu imsim tos 300 metų, kurios mes žinom, kad balčiai gyvena šventojoj, tai turbūt visos kartos buvo žvejai. Dar jie buvo gintarautojai. Kai aš užgimiau, augau ir taip, visi aplinkiniai mūsų vadino kuršininkais. Niekas tokio žodžio, kaip kuršis, netgi nežinojo šitoje apylinkėje. Kuršiai, tikrieji kuršiai gyveno kuršinerijoj. Latvijoje tokios pat kilmės žmonės, kaip ir mes, buvo kurzemnieki. O tai susigaudyk dabar toj košiai, supranti, kas tu esi iš tikro. Jeigu tikėti, supranti, archeologiniais radiniais, tai mes čia gyvenam nuo 15 amžiaus pradžios. Jeigu pagal bažnyčinius, tai neseniai parapija atšventė 450 metų jubiliejų. Čia turbūt yra unikalus atvejis, turbūt vienintelė bažnyčia Lietuvos teritorijoje evangelikų liuteronų, kada pamaldos praktiškai vyksta lietuviškai, lietuvių kalba, o giesminai, giesmės latviškai. Tai o tos dvi kalbos tarpusavyje taip gražiai bendradarbiavę ir labai gerai gaunasi. O kad pagrindinė ta bendruomenė yra tie senieji vietiniai žmonės, bažnyčios druska, kaip sakoma. Kuriai formuoja šios bažnyčios klimatą.
nekant, gali drąsiai, nekant. Žiedų dūlyti išnešant. Dabar šilta yra. Dabar turbūt žiedų dūlyti neneš, šiandien turbūt medus yra. Čia neš, todėl kad šilta diena yra. Nu. Visi tie vaikai, tuo namo vaikai visi nuomirušie yra. Balterienė buvo šiuo, Balterienė, Prėmano Niklaus, Prėmano Juonis, Prėmano Mikkelis, aš buvau Prėmano Mikkelė. Ja. Kad mes nu, to pardėlio atėjom pas kuršo. Čia buvo išėjus iš Viedrį šeimininkas, tu didelis namas lyg ap mūsų čia. Ne langų, ne durų nebuvo nieko, nu iš savo kūtis paėmėm langus, kaimynis davė langus, įdėjom, tad sep gyvenom. O, čia Prėmano senis, kur yra, tam ta troba yra ta. Kuršiai, tikrieji kuršiai, buvo straipsnių gana daug Lietuvos spaudoj, mirė paskutiniai kuršiai. Tai mano tėvo sesuo, jinai vadino save kuršė, tikra. Dalis giminės, kurie čia atėjo, nu iki penktos, šeštos kartos dabar skaičiuojant, daug kas bėgo iš Vokietijos čia. Datuojami 863 rugsėjais. Freimano Niklovo pirkimo, žemės pirkimo dokumentas. Viskas buvo rašoma dviem kalbom, vokiečių ir latvių. Naudos remtis kontraktą. Čia tos staltiesės yra mano prosenelis, kokių 1915 metų. Tas jau vadinamas abrusinis parodinis svečiai, kad atvažiuodavo, pakabindavo dėl grožio. Man labai daug būdavo mezgama siuvinėjama vien dėl grožio, ne dėl naudos, bet dėl grožio. Visa šita surinkta iš dviejų giminių. Virdzininkų ir Freimanų. Mamos šeimoj buvo keturios seserys. Viena sesuo ausdavo, kita sesuo su gyvuliais, trečia po ūkį, ketvirta po namų šeimininkaudavo, duoną kepdavo. Vyrai automatiškai užsimdavo lauko darbais. Kiek atsimenu dar susiejimus, kai senelė grįžo iš Sibiro, toks piemenėlis dar buvau, tai susėdavo giminės. Po 50 žmonių sekmadienį, po 60 žmonių. Iš bažnyčios parvažiuoja, tai kur visi. Kas didesnius palocius turi, pas tą visi reikdavo. Kas vaišingesni, pas tuos reikdavo. Nu, tų laikų gyvenimas buvo. Ko gero, kuršiai buvo prūsams daug artimesnė negu likusios baltų tautos. Būtent viena kalbinė grupė. O dabar yra ginčas, nuo kurio laiko, supranti, nuo prūsų pradėti atskirti kuršius. 11 amžiuje yra aprašytos kuršių žemės, vadinasi, jie egzistavo. 9 amžiuje Adomas Bremenietis, supranti, mini, kad buvo 5 kuršių žemės su savo valdovais, su sako, supranti, aha, kuršiai tada egzistavo. Aš sakyčiau taip, kaip šitą gentis išmoko dirbti žemę nuo medžiojimo ir nuo žvejybos, kai ateina moksleivė, aš sakau, iš kur atsirado kuršiai, kuršiai užaugo ant duonos ir ant alaus. Ir visi baisiai tik ir visiems baisiai patinka. Taip atsirado kuršiai, ir apie šventąją susiformavo būtent vieną jų žemę, Didžioji Lietuvos kunigaikštytė ir Livonijos ordinas, jie pasidalino
Po Žalgirio mūšio šitas teritorijas, būtent Šventosios upė tapo viena iš tų rubežių ir turėjo būtent keltą funkcijų atlikti, suprantė, aprūpinti ordino žuvimi, surinkti išmetamą gintarą ir gelbėti į nelaimę patvolusius pirklius su laivais, kurie plaukdavo pro šalį, jeigu juos netyčia išmesdavo audra į krantą. Tai šitas vaitas, kuris ko gero iki tol rezidavo Palangoje, būdo perkeltas čia prie Šventosios žočio, napus šiaurinėje pusėje, būtent kur buvo Livonijos teritorija. O kad jis nebūtų vienišas, jam ko gero perkėlė būri kuršių, kurie patarnautų ir visus tos darbus, juodus darbus dirbtų. Latvise su kuršininkis kalbėt galvise. Kauno kavarydavo laivus. Nu, žinai, iki Kauno važiuot vis laikas par Nemuną. Tai iki Kauno, nuo Kauno iki Klaipėdos keturiom kalbom aš mokėjau. Aukštaičiai, stipri aukštaičiai, mažesni aukštaičiai. Jau čia žemaičiai jau prie Klaipėdos arčiau. O parvažiuoju iš Šventojį, tai visai žemaičiai. Tėvelis mano buvo 14 metų kapitonas, tėvas mirė, laivo turėjo tėvas įrankiai, žvėjai, supranti, nu, prašės, ką priimtų, o kapitonas 14 metų, o žvėjai 34 metų. Bet kapitonas 14, nu, žinai, kaip jį visai baisu. Man tie mokslai iš viso nieko, man padėjo tik tai tėvo praktika. Aš jūrą nebuvo bojus, bet aprink jūros taisyklės apbūrėjom, viską žinojau. Aš dar jūrą nebuvo bojus iš tėvo, pasakojim. Taip buvo, ir man buvo įdomu. Žvejų pas mane tarnavė labai daug, bet visi ir išvažiavo anapilį. Ir kažkokį taisyklį, pagal visų taisyklių, kada jūra, nu, amžių trumpin, ir kuo jis atėm. Šitą mūsų žvėjį šventojus, tai beveik pusė, be kuo jį palaidojai. O aš dar nelazdų neturiu. Pie gintarą jūras, kas kur žemyvi, reiz vien tulio krastą tie tikušies by. Vinš Daugavas laivniekas, kam strauji puks ir cunė meitene jauna, prieks atsistai mirts. Mes adėram kuopą, tą laivinieks teic, un gintarą jūra mūsų laimite sveik. Sapnas buvo toks. Kad nueinu ir laučiu vyrą, kad parvažiuosi iš jūros. Jis yra karstas, labai gražus karstas. Ir aš atsiguliu į tą karstą ir man taip gera, taip matuoju to karstu. Ir atsibundu. Nu, galvoju, kur mano sapnininkas, ko jis sako. Jo. Gražam karste pačiam guliet ilgus gyvenimas. Tai va. 40 metų amžiaus buvau, dabar jau 87. 47 metus pridėjai. Daugiau kaip pus. Oi, ką tu įbėrėjai man cukraus? Nereikėjo. Jau buvo įvertę. Tad imk tu tą saudį. Labai gerai. Aš saldžiai mėgstu. Vyras buvo laivo kapitonas.
kaip susipažinau su vyru, kaip visam nešiuokios. Tiek mergų daug buvo, o aš čia parvažiavus iš Latvijos, iš kur čia atsirado tuotė nematyta. Sakau, ką tu čia įsirinkai mane, tiek merginų yra. Ha, sako, visas matytas, galvoju, kur čia atsirado viena tuotė panelė nematyta, kad tik jį mokėtų šokti. O šokėjų buvau. Jo. O kiek jums gadu bija, kada apsipracėjate? 19. 19, 19, va ta. Ja. Nužvejavo žuvies, pasidarėjom pinigėlių, iškėlėm vestuvis. Tad buvo svečiai, tad buvo. Čia jums jūs jau nesuprasit, koks žvejybos darbas. Vat kaip ruotin tos krepšius, tiek ten to kabliukų reikėjo sudėti po 5000 ant šito tie krepšio, vat vis taip. Vienu prie kitų, paskui visus kitus apkabinti, kad eina į menkis. Pareina su 2 tonom strimelių. Tos tinklus reikia visus išpurtinti, kad siltė galvą nenutrauktų. Ten bus pusdieną ir dieną į darbą būdavo, kad parveždavo po 1/2 tonų žuvies. Nu, tai sunkus darbas buvo. Dar darbas, dar ūkis, dar keulės, karvės ir šieną, ir bulvės, ir daržą, ir viską reikėjo suspėti. Reikėjo daug jėgos, bet tai turėjau. Na, čia paimk. Va. Čia yra ko gero jų laivelio numeris. Vindigis Janis. Nu ja, Vindigis Janis. O. Juos vyrai, žvejai, namuose padarydavo tos tinklus. Mhm. Jie būdavo per kambarį va taip ištiesę ir žiemos vakarais visi tie tinklai būdavo gaminami namuose. Adijami, ne? Jo. Latvijos kedėjame, o ką pats eserinai zina. Ir vieno žodžio, vat kaip patekdavo žuvis, tai būdavo, kad kratom va šituos tinklelius, jie būdavo tokie vat ištiesti, sakykime, va čia pagalys šiai ir ištiesta, va šitaip kratom, ir būdavo skilutės, va tokias, nu paskui nestyčia prasiplėšė. Tai juos visus žiemos vakarais reikėdavo užadyti, juos ištempdavo per kambarį, naktimis tuos tinklelius užadydavo. Va, dar viena žvejybos priemonė. O čia yra ūdas. Ūdas, kur menkės gaudydavo. Paleidžiu. Čia va yra ūdas. Čia gaudydavo menkės. Ir jos va yra va taip va sukabinamas po vieną. Ir paleidžiamos. Jos irgi va taip yra paleidžiamos po vieną. Leidžia. Ir jos eina dugnu ir gaudo menkį. Tai būdavo moterų darbas sukabinti ūdas. Čia būdavo moterų pagrindinis darbas. Vyrai jų nekabindavo. Va čia yra... Mano tėvas grįžęs iš jūros su menkėm. Pusė triumus menkės ir metai į krantą dabar. Pridavimui. Pats nežvejojau jūroj. Keletą kartų te buvau, vat senelis. Senelio tėvai, visi jūrininkai ir visi, ir senelis 3 kartus skendo ir vis laik sėkmingai rasdavo krantą, pasisekė jom. Būdavo. Kartais pavasarį siltijų gaudavo tiek, kad vienu sykiu tas laivelis būtent savo valksmo negalėjo parvežti namo. O tarp kitko, žemaičius į valtį neprimdavo. Nu, jis atėjęs, jis nemokėjo, iš kurios pusės reikia prie valtis ir ją įlipti. Jis 4 į ją lipa. Nu, plaukęs į jūrą, jis nežino, ką daryti, jis pradeda dainuoti. O jūroje dainuot buvo šiukštu, gali iš karto vėją prisišaukti, tai šakšinis nespėsi pabėgti. Išmesu visą valtį į krantą.
Žvėjai prieš išeidami jūrą visi dalys į dangų. Jiems labai svarbu buvo, iš kurios pusės vėjas pučia. Ir kartu jie tos vėjus įvardino būtent, kas abi tarp vienas kitam galėtų pasakyti, kas jų būtent laukia jūroje. Šiaurinis tai yra Ziemelis, šiaurės rytų yra Austrinis, rytinis yra Zemės, pietrytinis ir Azinis, pietinis Launadzis, pietvakarių Šakšinis, vakarų pusė jūra, prieš, nu, paskui yra pagal stiprumą. Ir paprast prieš, į Vėjelis, į Vylingis, tai yra Viesulas. Nu, suomenis sukelia į tokias aukštas, didelis bangas ir taip gražiai, tinguoja į savį krantą. Šakšinis, kai ateina, supranti, ateina daugiausia lauždamas. Jau su Šakšiniu nepajuokausi, kaip po tokiu. Čia iš kartos į kartą, supranti, eina pasakojimas, kad sykime tai išėjo labai gražių orų, beveik visi žvėjai išėjo į jūrą. Iš visų kaimų šitų aplinkinių ir naktės vidury, reiškia, užėjo šito viesulas. Baisiai stiprus. Ir kai pasakoja, supranti, kad pradedant nuo Palangos iki Liepojos, tame tarpe, supranti, virš 100 žvejų per vieną naktį nuskendo. Aš jūrų skendau, bet nenuskendau. Įdalėstėm uraganą, kad laikiau, tai pasavait, slovai tik apsvarščiau. Kodėl taip įvyko? Kodėl aš gyjus, kodėl lovai? Kas man išgelbė pats savi, kits nieks nebeišgelbė. Jeigu man par uraganą būtų variklis sugedęs, bin minota, tad taip pat kaip tas lėktuvas. Du jie pagrįžo prie kraštą, orientyrų nėra, supranti, jie stvorų negali suvesti niekas. Jeigu molus, tai ni šipulį nesurinksi. Tai sakau, važiuosi Liepojas, Liepojas vos yra mėsnis, tai nevažiuot į galvą. Bet davažiuok lyg Liepojas. Čia, nešiuoji vies saugą, tu tik greitį virtą bangą, tu švilp vies prausiu, vėl nežin, tik greitį neš. Tu greitį jau nebišmatuosi. Par paros laik, pražilau. Niek neperdėvau laik pergyventi. Tai galvoj, kam dirbti, tai to komanda, kad dirbti pats. Pergyventi, kad biedų nebuvo laiką uoti. Tas jūras gyvenimsi toks nematoms. Istorija mano senelis pasakojo iš Šventosios. Miręs dabar jau Jūris Sprogis. Jisai dirbo ten prie Šventosios uosto, buvo tokios mechanizacijos dirbtuvės ir jis buvo tų dirbtuvių vadovas. Atvykdavo kažką ten laivai, nu pataisyti, ištaisyti. Ir ten atvykdavo visokių labai įdomių žmonių ir labai įdomių istorijų. Dar kad jisai būdavo neblogas pasakorius, tai man pasakojo tokią istoriją. Aišku, jie reikėtų abejoti ir taip iš tikrųjų nutiko. Bet jis kažkada sako, vyrai vieną kartą. Sako, aš gėriau su kapitonu, kuris buvo Sovietų Sąjungos laivo pirmo perduoto Kubai kapitoną. Nu, sako, kaip ten buvo, sako, tai va, mes ten buvom prie to uosto. Ir jis man pasakojo, buvo taip, sako, jie atplaukė su tuo pirmu laivu į Kubą. Ir sako, ir pats Fidelis Castro atėjo ant to laivą ir jisai lipo. Ir jis sako, ten laive toli buvo antena ir tos antenos buvo nutupusi kregždė. Ir sakė, Fidelis įsitraukė pistoletą ir iš 300 metrų nušuoja tą kregždį ir sakė, tu man ant šito laivo nešiksi.
Yra visokių tokių nuotykių buvę, iš tėvų papasakojimų išplaukė du laivai, du motobotai, kaip sako, jūroje toli. Jie plaukdavo, įsivaizduojat, jokios įrangos neturėjo, ne kaip dabar, kad ten navigacija, ten telefonai, mobiliakai, gali paskambyti viską. Išplaukė jūrą, jie turėjo tik tai signalinės raketas ir turėjo nuo akumuliatorių žibintus tokius ir viskas, kurie šviesdavo. Ir išplaukė iki neutralių vandenų. Vidurvasarį neutralus vandenį, nu čia kažkur apie kokią 80 km, kiek ten. Ir buvo rūkas. Buvo rūkas ir vienas, ir jie kartu išplaukė ir vienas iš jų sugero. Ir pradėjo dreifuoti, o tas nuplaukė, rūkas didžiulis. Nu ir priplaukė švedų laivas, švedai, priplaukė, sako, iš kur jūs? Įsivaizduoju, jau tada švedai, mūsų žvejai ten ne, jie paėmė, pum, išvertė žemėlapį, aha, tas kaimą. Jie viską turėjo visą pakrantę. Eniniai žvejai, jie jau susami turėjo tokį žemę, paėmė kryptį ir davai, atėmė tą laivą. Ir pastatė ten, o tie pasaniečiai pamatė, kai pradėjau čia šaudyti, žinai, čia atvažiuoja, šnipai. Nu va, vis praeitis, vis pasikeitis. Pasikeitis. Kad seniai mon žvejai atsiteltų, net palinti, kad čia šventos uostai. Kutim uostai čia sakvat vedėti. Prieš 30-40 metų. Pasikeitis stipriai. Tais apsikopis, apsipliavis, apsitskaitis. Kur? Ką tą pliavį, tą į nuodegą, tą vis jūslį. Tak, žaliuosi. Tik veisim, tu veis, kas tu randrai. Visi jau ir ažiuoji, visi yra ažiuoji. Nebab, jau. O jaunių vėt visi yra ažiuoji. Matai, į laivą jau, medžiai jau. Ai, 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 įvyraibė. Čia jau prikrėtinė didesnė, kaip mūsų kabūtų. Čia dės galėlė tas priekšas rūmų. Ir dar ta, ką mūsų rūmų pabė pardinu štizenį, nuklaipėtas. Da būdų bė pusių priekšų. Kur įvariai desim pyrų gulė. Kur mes nuo Kauno atzinam, ta mitklaipėtė bė partą esi iš pusių priekšų. Buvo laikai, buvo geri laikai, nebuko. Visiems kadencijai baigus. Gerai, kad mums sveltų pinigus duot, kas nori, tiems seniems. Tokia žvejėba buvo, žuvis buvo, mentių žuvis, siltių buvo, pinigai, pardvas buvo pilnas kišenis, tokia maiša turi nešuosiu ant nugaras tų pinigų. A, tu dar turi gaidžių. Ти богатый, а шляптер не хочет идти удай. То каты на это шонец? То только то слинца сыра, водка сыра. Слинца. Būdavo, kad pareina iš ryto, jau vyrai ten sugera, reiškia, tą laimikį, a jau ten ir pasiėmė kokį mažą buteliuką, ar ką jau. O, ne mažą, reiktingas buteliukas bus yra. Tuo jau, šikomatorį, tai... Darots, kad jie jau vieną kartą buvo per bortą perkritęs, gerai, kad pamatė ir jie įtraukė į vidų, tai visaip galėjo būti, jo, su tais vyrais būdavo. Nu, jo. Aš, jeigu norėsi, pasimsi kokius jaunus mergas. Jik buvo tokių, kurių mergai. Jis įdėsi, yra. Jo. O mišnikai ateis žiūrėt į tos mergas ir į tinklus, į kalvotas, po trūmo viskas yra. Jauni vyrai, ko nedarys, kur kiti nežanuoti buvo. Mes jau žanuoti buvom,
Na šiaip ne taip bebuvo. Ai, ja. Atsimenu, kad dar buvo vaikas, man tėvas papasakojo, kad yra tokie kuršiai, kuri dar iki antrojo pasaulinio karo kalbėjo kuršiškai, nu, taip panašai kaip latviškai. Pradėjau studijuoti istoriją. Mes nutarėm, o važiuosim kažkur į Palangą, į Šventąją. Nu, ten irgi tie Latvijai žvėjai, kuri kalba latviškai, kuršiškai. Į paštą įėjom. Ir, nu, aš bandžiau klausinėti lietuviškai, žinoma. A ta pašto darbuotoja, jį suprato mano akcentą, kad aš iš Latvijos. Ir pradėjo kalbėti latviškai, bet aš buvo nustebintas, latviškai kalba, bet ne taip, kaip mes ten Rygoj kalbam, bet nu, su tokiu senovišku akcentu. Ta kalba buvo tokia labai, labai įdomi. Ir aš suprantau, kad tikrai esu patekęs į šventoji, kur dar skamba šį senoji kalba. Dauguma žmonių ne Lietuvoj, ne Latvijoj nežina, kada yra toks fenomenas, kaip kuršiai, yra tokia etninė grupė, kaip kuršiai. Šitą teritoriją prieš 100 metų čia gyveno, nu, beveik tik Latvijai, ir lietuvių buvo labai, labai nedaug. Kuršo iškišiulis, tai toks labai siauras ruožas, kur gyveno žvėjai, jie dainavo dainos panašios į Rucavą arba Nycą, dainuoja apie žvejybą, apie jūrininkystę. Tose dainose yra, nu, tokių senų žodžių ir senų linksnių, senų gramatikos formų, kuris Latvijoje, Latvijos pusė yra beveik išnykušas. Bet čia šventojoj, kur ta kalba buvo, jie išmoko to kalbų iš savo tėvų ir protėvių, jie išsilaiko daug vietinių formų, ir šitą kalbą yra išsilaikusi gyvai šeimose ir nuo tėvų išmokta. Šňoca vėji pūta, udentiņi slīgojasi. Tra-la-la, tra-la-la, udentiņi slīgojas. Udentiņi slīgojasi, bārda vēja izdzenāci. Tra-la-la, tra-la-la, bārda vēja izdzenāci. Šventoja buvo Latvijos teritorija. Ir mums ir tas, ka mes norim kitas su kitas sudraugauti, susirinkti. Man labai patinka atvažiuoti Lietuvėje į Latvišką, kur tu teci galyti padainu, arba mes nuvažiuojam, mes irgi padainuojam lietuvišką vieną, nu, vismaz vieną dainą padainuojam, arba kartu padainuojam. Ir kas dar labai, muzika ir tas, kas mūsų susirenka į vieną kamauliuką, ir mes viens antru labai suprantom ir šokiai. Ten visai nereikia kalbėti. Mes esam kaip brolis su seserims, ja, mes labai draugaujam ir mes tada norim pas šventuojininkims arba visienos gyventojams susitikti, pakoncertuoti, pašnekėti, kaip sako, ja, ir juos, nu, pas mūsų kviesti, jeigu atvažiuoti. Nebieži ja jau esu celinu, kur audzējo meitinu. Ai, radradrīdi, ai, radradrīdi, kur audzējo meitinu. Kuo skiriasi Latvijas ir kuršis?
pajūrį. Kuo skiriasi Kuršių Nerijos žmonės nuo čia? Aš pradėjau eiti pirmą klasę, klasė iš 28 vaikų buvo 7 lietuviai. Mes buvom visi latviukai. Iš tų senųjų, kas save priskirtų Kuršiams, buvo vienas antras. Senųjų latvių. O tuo laiku dar jų buvo gana daug pajūry. Dabar tai sumažėjo, aną dien skaičiuojam, kad 6-7 žmonės bėra iš tų senųjų, kas gyvi. Tai va, priskyrimas save Latvijui ar Kuršiui, aš nematau jokio skirtumo. Aš va, nesikabinsiu ženkliuko, kad aš esu Kuršis. Nu tikrai nesikabinsiu. Dėl to identiteto pripažinimo, tai yra gana keistas dalykas. Po 45 metų tie, kurie pradėjo mokytis, jie mokėsi vien lietuviškai ir jų žodynas būtent pasipilgo lietuviškai žodžiais. O anoj pusėje visi buvo mokomi literatūrinės latvių kalbos. Mes nuvažiavę su savo tarme ir dar su to lietuvišku priedu, suprantė, atsidūrėm tokiu situaciju, kad tarpas negali susišnekėti. Dėl to sako, vat, iš karto pasako, vat, jūs esat leišiai, viskas. Važiuoji į tą pusę, supranti. Kalbėdami lietuviškai, mes primaišom savo tarmės dalykų. Vėl atskiria. Greitai išsiaiškina, kad tu nesi toks, kaip visi. Va šitoje vietoje, vat, būtent identitetas, supranti, nes susikūrė savotišką kultūrinę ertmę, supranti. Nei visiškai latviška, nei visiškai lietuviška. Bendra, tai yra būtiniam lygišiname bendravimo kalboje, supranti. Čia anksčiau buvo Latvija. Jūs žinote, jo. Tai jau esi skaitę, ne? Iki Palangos buvo, kur nemerzette. Ir dabar jau mažai be to Latvijų, be viskas yra. Mohikana jau... Kuršininką esim yra. Jau išeina ja. Ten į saulutę kitą. Ja. Jo. Man yra buvo, aš gulėjau čia Palangos ligoninė, ten kažkas ten buvo su kopiavimo dalykais. Ir kad aš springdavau. Ir nu, mes turim tokį žodį siekalas, kas reiškia seilės. Ir aš biškį nežinojau lietuviško žodžio, dar vaikas buvau. Ir ten nuėjau pas lor gydytoją ir klausė, tai sako, tai kas čia tau yra? Visokų, man čia yra, sakau, siekalas, jis tai nevariu. Tai ką, tu siekalą mus springai, tai čia yra, ką, kita lyga reikia, į kitą tave skyrių gulyt. Ir iki to, kai nuėjom, nesusikalbėjom, mąstu, kad aš čia tiesiog paspijoviau ant stalo, sakau, va su šitai, sakau, man sunku yra. Nu, nežinau, iš mūsų dalies nieko, iš šitą latvių dalies nieko nesiskyrus, bet iš Lietuvos jau kuršininkai jau kažkuo nemyli tos kuršininkus. A, kuršininkai čia, kuršininkai. O mes esam kuršininkai. Aš kalbėjau su savo draudė Kuršienė, jinai vardai Kuršienė. Jinai sako, juk mes buvom kurzemniekai, juk čia buvo Latvija, mes buvom kurzemniekai. 21 metais. 1921 metais, kad Latvija atsikėlė 5 km į šiaurės pusę, tad mes palikom prie jūros. Nu ir lietuviems esam kuršininkai. Sako, mums nėra ką pykt, mes esam kuršiai. Nu teisingai, kurzem niekai. Jeigu mums pavyks, mes rasime netgi Būtingės malūnininko kapą, supranti, kuris jį pastatė visai savo šeimai. Tik tai reikės gerokai prasibrau pro krūmynus. Gerai einame.
Va, šitoje vietoje yra palaidotas būtent būtinkės malūnininkas. O irgi, kaip matot, vat, vokiškai užrašyta. In Ruchen, in Gott, tai yra Dievo ramybėje ilsisi. Tai tradicinis vat, posakis. O Dietrichas Vegneris. Su savo vaikais, bet įdomiausia dalis vat, mums yra čia, kur rašyta, kad jis yra Kuršo malūnininkų gildijos narys. Kaip sakoma, šita bendruomenė pradėjo susitikti tik tai kapinėse, būtent, kad išleis savo mirusiuosius. Po nepriklausomybės paskelbimo buvo pradėta kalbėti per keletą žmonių, būtent, kad reikia kurti draugiją kaip tokią. Subūrėm visus senuosius. Kitaip sakant, mes padarėm labai seną paprotį. Atėjo patys seniausi kaimo vyrai. Mes tie jaunieji atėjom ir paklausėm jų nuomonės, ar reikia kurti tokią draugiją. Šį kartą jie sprendė kultūrinius klausimus ir pasakė, kad būtent reikia tos draugijos. Tad mes paskelbėm datą, kada renkamės. Nuo žemaičių nukopijavom įstatus. Kaip po tokius. Taip, sukūrėm tą draugiją. Amžiaus vidurkis buvo apie 60 metų tos draugijos narių. Jeigu jau jį gyvoja 20 metų, dabar beįsivaizduokit, kas iš jos tiesiogiai beliko. Kiek žinau, bendruomenė yra labai maža. Kiek žinau, yra paskaičiuota, uždant, kad ilgalaikis procesas būtų to atsinaujinimo, reikia apie 1000 individų supranti, kad būtų bendruomeniai. Nu, mes čia pagal bažnyčios skaičiavimą surenkam apie 300 tik tai. Susieinam, pasižiūrim vienas į kitą, kad ar gyvi ir gražus. Nu, kad jau nebe jauni, ką be padarysi. Jau šokti ratelį ne visiems be išeina. Nu, bet užtat pasėdim. O taip ir gyvenam. Kad teicot, bus maršku aini.
Numur īsti ir lietā vieši, laiļot. Es domāju tā, es runāšu tomēr latviski, un pa, un pa laiks, pa laikam iemetīšu kādu lietuvisku vārdu, ka es tā varu. Dabar pasaulyje žmonės ieško savo tapatybės, savo identitetą, nes yra pasaulis yra tapęs globalus, o žmogus vis tiek, nu, jie vis tiek jaučiasi kažkur geriau savo namuose, savo krašte ir tas savo regioninis identitetas dabar labai aktualus. Mūsų tas vardas jau kaip ir dingęs tarp kitų vardų. O būtent kuržiška kalba, tai yra būtent kaip savitumo, kaip bruožo, kaip būtent šitos vietos gyventojų dalis neatskiriama. Tai ją siekiu ir išsaugoti, ir perduoti tolimesniam ateinančiam kartom. Jei paklausomėt, kaip aš pats jaučiuosi dėl Palangos ir dėl visos savo tapatybės, tai aš pasakyčiau, kad ją atradau tik tai tada, kai išvykau iš Palankos ir kai persikėliau gyventi Vilniuje. Nes kai čia gyveni, eini į mokyklą, kasdieną tie patys žmonės, tie patys darbai, tie patys takai ir tu nelabai vertini, kokio aplinkoje gyveni ir iš ko čia viskas yra pagaminta. Laikas, kuriame mes gyvenam, yra labai unikalus ir galbūt čia vat yra kaip tam smėlio laikrodėje paskutinės smiltis to laiko ir vat mes esam tie, kurie jį stebim ir kurie jo gyvenam. Nenorėčiau kitur gyventi. Aš manau, kad kitur geriau Lietuvoje negali būti, kaip gyventi prie jūros. Iš ryta ir pasisveikina su jūros ošimu, su jūros šnarėjimu. Važuoju į parduotuvę, jūra šnaruoja, jūra kalba. Mūs maitina su savo gerybėm, šviežom žuvim. Mūs puošia su gintaru. Su grynu oru. Nenorėčiau kitur gyventi.